Sveiki, su jumis Aishekas ir šiandien aš kalbėsiu apie Microvolts. Tai yra MMO, RPG, shooting 3D geimas, kuriame jums tiek šaudytis, masintis ir panašiai. Yra dvi komandos mėlynieji ir raudonieji. Taigi aš jums iš karto parodysiu viską. Channelį galės pasirinkti channelį, jei vienas lagina, kitam nuėję gal nelagins jums. Aš čia žaidžiu Open 1 dažniausia. Nuėjau inventorių, pamatysi savo inventorių, taip pat gavau neseniai dovanų Hornetą, event itemą. Gal Valentino proga, nežinau. Taigi, aš daugiau nieko neturiu. Shop'e galėsi nusipirkti ginklų, taip pat kaip hamerį, šakutę su vištiena ir dešrelę. Tada pieštuką, benzopjūklą, laktuką, atsuktuvą ir taip toliau. Riflai, shotgunai, snaiperiai, gatlinguneriai, bazūkas ir granatą, launcheriai. Taigi, jei norėtumėt nusipirkti už RT pinigus, jums teks juos nusipirkti už tikrus pinigus. Jei nenorite, jūs galite tiesiog bandyti stopyti tam tikrą levelį ir turėti gan irgi stiprų ginklą. Setai, drabužių setai. Jie irgi kainuoja RT, bet nusipirkę juos jūs turėsite daug privalumo, taip pat ir gerai atrodantis škaras ir taip pat galės pasirinkti arba run speedą, kad padidintų, arba HP. Taip pat ir kolonial ar krak. Partai, tai čia papuošti jūsų charakterį, dažniausiai, kai matot už HP, tai jūs nebijokit, HP galima žaisdami kovas gauti, dėl to galėsit greitai jūs nusipirkti, kaip tokius kaip kepurės, ventiliatorius, keptuvės, panašiai liūtus. Face'ai galėsi nusipirkti face'ą, tai kaip, pavyzdžiui, rozetė, cool face'as, raudono šviesoforo signalas ir taip toliau. Topai, tai čia bus jūsų kaip pilvas, čestas ir rankos. Visokių skirtingų yra kaip kortosa, kubikas, rubikas, klijai, skardinė ir taip toliau. Pelytė kompiuterio. Įdomiai padaryta. Taip pat yra leksai, čia laidai jau labiau. Irgi legova laidai yra. Taip toliau handai, rankos. Ir shoes batai. Aksesuarai bus tokie kaip antenos visokios, akiniai, pakabukai, ventiliatoriai, taip toliau. Sombrero kepurės, čia nugaros galite užsidėti bazūką, ratus ir taip toliau. Jie duos, aišku, privalumą, run speedą ar panašiai. Ir waist, pavyzdžiui, pilvą, megztinį, tai yra meškiuką, granatą arba lempą. Taip pat galėsit ir kitiems charakteriams duoti panašiai. Jei norėsit sukurti kitą charakterį, jūs galėsit pasirinkti visą laiką kitą charakterį. Vidury žaidimo nesvarbu, bet jums reikės sumokėti už kitą charakterį. Va ginklai, setų nėra, partai taip pat. Va, kaip laukai, veidas, drabužiai. Ir kaip pamatysit, va, charakteriuose yra kaip lėlės. Tai šitas žaidimas keistas, biškai creepy, bet ir tuo įdomus, kad vis kažkas kita. Dėl to jūs kovosit už lėles. Čia kaip lėlių karas. Dėl to žemėlapiai bus dideli ir panašu tokie kaip žaislų lendas, taip kažkas žaislai arba milžiniškas kambarys ir panašiai. Va, handai ir shoes. Taip ir kiekvienas charakteris turi visokių pasirinkimų. Taip pat ir kai kurie ir setus dar turi. Kapsulės. Aš tiksliai nežinau, kas čia, pirmą kartą matau iš tikro, bet man atrodo už 100 RT jūs galėtumėt gauti kapsulę ir ten bus vienas iš kažkokių special itemų, kaip partai arba panašiai. Taigi, users, čia kiek žmonių prisijungia dabar, arba ne tai, kad prisijungia, o kas nekovoja, kas tiesiog susirašinėja ir panašiai. Mailas, tai čia jums mailas, ką jūs gaunat, ką jums duoda, ką draugai prašo. Options čia galėsit video, nustatinėti audio ir panašiai. Žaidimas nereikalaus didelės grafikos, dėl to galite nepergyvent, galės žaisti visi, kurie norės. Taigi, nu ir einam į kokią kovą. Parodysiu jums kovą. Va, kaip tik pataikiau į kovą. Kaip matot, čia va bus milžiniškas kambarys, kaip ir minėjau. Čia, kaip supratot, vyksta deathmatchas.
pastildysim. Va, nušovė vieną. Irgi nušovė. Va, čia kas kiek kilsų turi, kas kiek defų turi. Miręs mobas, jis, tai yra priešas, išmeta tokį kaip life stiklainius. Paėmę life stiklainį galėsit gauti gyvybių. Taigi, va, visokie priedai, kad šaknėti aukštai galėtumėt. Man dabar biškį lagina vien tik dėl to, kad aš filmuoju. Ir šiaip visą laiką pradžiai gali palaginti. Kiekvienam žaidėjui. Pradžiai va taip va palagins, bet galiausiai apsiramins greitai. Tuoj turėtų man ir apsiramint. Ne, nušovė labai greitai. O, kaip man mėgstamas ginklas šotgunas. Dažniausiai aš mėgstu labiausiai šotgunus arba sniperį. O, mane kažkai šaudo. Mane užmušė su chainsavu. Tai va, kai matot, meilas čia irgi gana stiprus. Nesu gabus ant šito žaidimo labai. Apgau priešą. Bet nepasiskė vis tiek man. Kai matot, Winchesteris turi tik porą kulkų, dėl to dažniausiai pasibaigia greitai. Jei jūs nespėjat nušauti iš 3 kulkų, dažniausiai jums reikia keistis ginklą. Arba spręs kažkokį kitas idėjas. Kai matot, visą laiką vyksta masovkė, žiūrint, kur nueinat, yra team deathmatch, yra kaip RC, kad kaip komanda vaikštot ir galiausiai mirštat, tai pasibaigia žaidimas. Nepasisekė, man nenušovė nei vieną. O jie vienas kitą nušovė. Taigi va, toks va žaidimas. Žaist galit visi, nepergyvenkit, lagom bus mažai, kaip matot, aš filmuoju ir man ne taip ir lagina. O nustatymai gana dideli. Taigi, ir tiek bus su šituo žaidimu. Su jumis buvo Aishekas. Ir taip pat noriu paprašyti, kad subscribintumėt mane. Taip pat ir prašytumėt kitų video, kuriuos sukurt. Nes aš nežinau, ką jūs mėgstat ir ko jūs norit. Ačiū labai. Iki.